Treneris, sveikinam su pergalę ir tradiciškai, kas lėmė persilaužimo komandos? Trečią, ketvirtą rungtynę žaidėjų kovingumas. Ir tai, kad spaudimą naudojate nuo galinės linijos, irgi turbūt labai įtakojo, tai? Be abejo, čia turėjom trumpą pokalbį labai, daugiau kalbėjo komanda, be manęs rūbinėje. Nes kaip mes žaidėm pirmą, antrą, taip žaisti neįmanoma, negalima ir čia yra savęs negerbimas, ne tik kad varžovo, aš apie varžovo nekalbu. Ką iš savo komandos įskirtumėte šiandieną? Nu, visų pirma, dalį Donskį, antrą rungtynį dalį uždengė jų lyderė, pati daug perėmė kamuolių, vadovavo žaidimui, matėsi pastangos Morgan Pullins, Livė Sakevičiūtė, beveik visas rungtynės žaidė, nes neturim Ievą Šimkutį traumuotą šiai dienai. Visos, kurios aikštelėje buvo antrą rungtynių dalį, vertas pagerimo. Dalia, ir trys pražangos rungtynių pradžioje šiek tiek pačiai išmušė iš to ritmo? Šiaip tais ne, bet aš galvojau, aš net pasimečiau, man atrodo, kad aš padariau dvi pražangas ir todėl drąsiai baudavau, nu ta prasme, agresyviai dirbau gynybą ir aišku, nenorėjau gauti trečios pražangos, nes tada žinau, kad truputėlį leis man pasidėti ant suolo, bet yra kaip yra. Visą laiką agresyviai dirbu gynyboje ir ten kartais pabauduoju. Ar galima sakyti, jog šiandieną meistriškumas įveikė patirtį? Na, nežinau. Iš tikrųjų, pačioj pradžioj iš vis mes žaidėm, tai tragiškai. Na, ta prasme, viskas matėsi labai lėtas žaidimas, daug klaidų, neįmesti kamuoliai, bet paskui mes pasikalbėjom. Ta prasme, visos išsakėm viską, ką manom, ką blogai darėm, susikaupėm ir agresyviai tiesiog pradėjom žaisti ir stengiamas laimėti. Trenerė, ar galima sakyti, jog jėgų neužteko pergaliai? Tai kaip ir kiekvienose rungtynėse tas pats. Atrodo gerai visai žaidžiam, bet pergaliai to neužtenka. Šiek tiek plačiau apie tai, kas buvo, papasakai. Nu, tas ir buvo, matot, pavargom. Kaip ir šitis protinga komanda pradėjo spausti. O iš mūsų nuovargio pasipylė klaidos, neišsivarimas kamulio, polime visiškai sustojom, tai to ir reikėjo tikėtis kažko.